Treneri, turim klausimą nuo insiderių. Vėl ta rungtynių pabaiga, kai atrodo nedaug trūksta, gal jau matote tendencijas, kas yra, ko visgi pritrūksta rungtynių pabaigose per tas kelias rungtynes? Visų pirma, gal šiek tiek išsiplėsiu, tai prastesnės rungtynės, kas liečia išpildymą ir komandinį darbą, negu prie to savaitės abi dvi rungtynės. Žymiai daugiau brokų šiandien turėjom, manau, kartuojasi situacijos, na, duodame iniciatyvą lyderiams, jie jau būna pavargę ir priima blogus sprendimus, bet nemanau, kad šiandien ketvirtam kelny mes pralaimėjom rungtynėms, mes pralaimėjom trečiam. Ar netruko daugiau ketvirtajame kelnyje Edmundo Samnerio, kuris sėdėjo ant suolo? Su Edmundu puolime jis mums įnešė gyvybės, bet gynyboje darė klaidas, mentalinės, komandinės klaidas. Na, žinot, toks jausmas, kad nori sulaikyti Edmundą puolime, o pavyzdžiui, Dovį Gidraitį gynyboje, bet taip neišeina krepšinį. Akivaizdu, kad komandai pralaimint pasitikėjimas ir žaidėjų nėra pats aukščiausias. Ar jaučiat, kad tos rankos yra kiek nuleistos? Per treniruotis nejaučiau, per rungtynės manau, kad per anksti nuleidom rankas. Kas konkrečiai sugriuvo trečiam kelinį? Na, visų pirma, turbūt reikia kalbėti apie gynybą. Nėra taip, kad vien tik tai gynyba laimėsi prieš Makabį, jie yra labai talentingi. Ir taip įmetė mažiau savo vidurkio, turbūt sugriuvo ir puolimas, ir gynyba, bet turbūt labiausiai numušė upą jų taškai, na, rizikavom, dvigubinom jų žaidėjus, tada kamuolys nuėdavo pas Nybo, mes norėjom, kad jis ten atsidurtų, tada turėjom išrotuoti gynybai, ko nepadarėm. Tai dar kartą pasikartosiu, šiandien buvo blogas rungtynės išpildymo prasme. Vienu metu prametėt 15 tritaškių iš eilės, ar tai buvo blogi metimai, ar tiesiog nekrito? Manau, kad nebuvo blogi metimai, jeigu atimt kelis gal Kynano ar Dimšos, kur baigėsi į ataką skirtas laikas, susikūrėm gana gerų metimų ir šiandien to taip pat trūko, to tritaškiai prideda lengvumo. Matom ir tik tai 10 rezultatyvių perdavimų su 15 klaidų, taip gana buvo neblogi metimai, juos reikėjo sumest. Tas pats Kynanas, Rolandas, Tomas Dimšo, kurie susimestavo tos metimus. Paminėjot Samnerio psichologinės ir komandinės klaidos gynyboje, bet jis nemažai laiko gynėsi prieš Lorenzo Brown, ir jis šiuo metu, kai Arno Butkevičius nėra, yra kaip geriausias individualiai perimetro gynėjas. Turbūt pareigingiausias šito klausimo yra Dovis Gedraitis. Jis geriausiai vykdo trenerio nurodymus, na, o be jo gali ir Tomas Dimša, ir Edas, na, bet Edas turi ilgas rangas, turi gerą kūną, tai bandėm nežiūrėti mečepą, bandėm išnaudoti savo pranašumus su Edu. Pastarosime savaitėmis ištirpusios Kevariso Heiso minutės susijusios, kad Laurynas Birutis puikiai žaidžia, ar yra kažkokių kitų sunkumų, su kuriais susiduria Kevarisas? Žinot, nesinori konferencijoje kažką kalbėti ypatingai blogai apie žaidėjus, bet Kevarisas žaidžia blogesnį atkarpą šitam sezone, jūs to tam atkartu. Su pirma ir Laurynas žaidžia geriau, ir pradant su Kevariso, mes net, jeigu anksčiau kažkur įvykdavo klaida, mūsų Kevariusas būdavo klyjei, mūsų switch gynyba nebeveikė net su juo, kas buvo labai svarbus faktorius pernai sezone. Taip kad, manau, kad ta mūsų kreivė taip pat kažkiek susijusi su blogu Kevariusų žaidimu. Brady Manningas nežaidė mėnesį laiko, bet 5 paskutinės minutės buvo aikštėje, tai kiek drąsiai priėmė tokį sprendimą remtis jo pabaigoje? Na, norėjusiu puolimo, norėjusiu taškų ir pakeitėm metančiais aukšto ūgiais. Ir matėm, kad jis jau degė gerą energiją, bet turbūt 100% dar nebuvo pasiruošęs. Gal jau turit sprendimą dėl Austino Hollinso ateities Žalgirį? Ne, dar neturiu. Trenerio, dar paskutinis gal iš manęs klausimas. Kevino Pangoso atvykimas į Žalgirį jau uždarytas klausimas yra? Negaliu dabar atsakyti tą klausimą. Tai reikėtų klausti, kas tiesiogiai bendravoja.
treneri, dar po rungtynių Kinas minėjo, kad Edmundas Sanderis buvo truputį susižeidęs alkūnę. Ar turit kažkokios informacijos apie tai, ar tai rimta trauma, ar nelabai? Ne, kol kas neturiu. Kalbant dar apie tą patį Evansą, atrodė bent jau man tam tikrų metų, kad forsavo įvykius aikštelį, kaip jūsų akimis, ar nebuvo tam tikrų momentų, kuris per nelyg bandė imtis lyderio vaidmens? Na, matom, Kinanas pelno daug taškų, galima prisikabinti, jeigu idealia prasme, kaip jisai vadovauja komandai, galima prisimti prie gynybos, bet kai žaidžia 30 kelias minutės, tas pats dežavų jausmas. Bandom leisti savo lyderius gale, bandom, kad jie turėtų kamuolį savo rankose, bet jie turbūt pavargsta ir pradeda daryti klaidas, na, kažkokios tendencijos ryškėja. Kalbant apie trumotų žaidėjus, Arnas, bet kai daugiau grįžo, dar liko Arnas Butkevičius, na, kiek jis yra tame procese ir, na, už kiek laiko daug maž galim tikėtis jo sugrįžimo? Jisai kažkiek lenkia terminus, bet nemanau, kad grįš anksčiau negu 6 savaitės. Treneri, po 6 nesėkmių nepristingate žodžių komandai, ar matote paprastų išeičių iš šito pralaimėjimo užburto ratų? Sunku būna, be abejo. Pralaimėjimai, kaip sakant, didina tokį nepasitikėjimą, galbūt rungtynių planų, galbūt vieni kitais, o pergalės jį stiprina ir kai tie pralaimėjimai seka vienas po kito, be abejo, sunku. Dar treneri, iš manęs dar vienas paskutinis, va baigėsi metai, šis mėnuo 6 pralaimėtos rungtynės, bet, na, apibendrinant bendrai galbūt šį mėnesį, na, kaip galbūt jūs pats, kaip treneris, jaučiatės, na, išgyvenęs tokią, va, sakykime, karuselį ir pralaimėjimą ir visi tie užkusiniai dalykai, kaip sakant? Na, kažkiek be abejo, vis tiek tie, kaip sako, laimi komanda, pralaimi treneris. Be abejo, visi jau užmiršė, kad vienu metu mes berods rungtynėse su Alba, kai jau ir Arno nebuvo, kai Lukas jautė pilvo skausmus, tai mūsų 9-10 žaidėjai buvo Butka ir Montvila, 8 Lavrinovičius ir taip toliau. Taip kad tas irgi prisidėjo prie šito. Mes nesugebėjom su to susitvarkyti. Ir manau, kad pavėlavom su papildomu žaidėjų pasirašymu ir tas mums kainavo daug pergalių. Čia jau girdėjom nemažai apie tuos pokalbius, kurie vyksta komandos viduje. Ar dar kažkokiais pokalbiais galima komandą prikelti, ar jinai turėtų būti prikeliama kažkaip kitaip? Manau, kad jau gana nemažai pokalbių buvo. Turi būti veiksmai, arba turi būti pergalės, arba turi būti kažkokie kitokie veiksmai. Kokie tie kitokie veiksmai galėtų būti? Kitokie. Treneri, ar apie tos kitokius veiksmus kalbant, ar apie jūsų kėdės klausimas iškilo jums pačiam galvoje? Nenoriu šitą klausimą atsakyti, turbūt paliksiu ateičiai. Dėkui visiems. Kazino Admiral lošimo automatai. Ruletė. Lošimo automatai. Ruletė. Kazino Admiral. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.